ir Lietuvė. Netrukus prasidės rungtynės tarp šeimininkų Dzūkijos komandos ir Klaipėdos Neptūno. Galimybės sudalyvauti rekordinės ir galių bangoje. Jeffrey Robinsonas čia. Žiūrėjai tikrai jis duoda labai daug. Pasižiūrėkime. Jis turi būti geresnis už vietinį žaidėją. Kitas dalykas, na, komanda reikia rotacijos. Jūvingas. Negu jis su tuo, ką daro. Toks yra Denilis Jūvingas. O čia būsto labai geras perpaukas. O Černis, kad abejojo, kodėl nemetė iš karto. Tačiau sustoja po galvo. Girdžiūnas. Mažino tą kamuolį Trentų Kleistedui ir Trentų Kleistedas gauna stogą iš Tomo Urbono. Bus savo tolimus metimus, jo perdavimas Girdžiūnui. Girdžiūnas gerai, klaidina finalį Stanisevičių. Man čia klaida. Beideris. Ir gražos Urbono blokas. Dar kartelį, Tomas Urbonas, jau trys blokai. Nėra, žiūrėdamas Lapetos susirenka kamuolį, Simonas Sarapinas ir čia Jeffrey Robinsonas. Kada? Būkesnė nuolaida, kad biletus jau dabar galite įsigyti tiketoje, o čia Robinsonas tampo krepšį Lapetai, reikia mesti Lapetos sukas, išgirdę žiūrovų raginimus ir tai užmetimas iš toli, Butkevičius ir čia gražus blokas, Adamas Lapeta. Mažika iš vidutinio nuotolio per pakiltas Jeffrey Robinsono rankas. Čia prisiminimais krepšinį gyventi nereikia. Danielis Jūvingas. Kokį metimą nieką susirenka. Kamuolį vieną ranką. Ir buvo baudų metimų maratonas. Rinkūnas. Perdavimas Jeffrey Robinsonui. Šis iš aukštesnės žmogus. Tačiau iš toli metą. Ir trys taškai. Mažo to dar pražanga Arvidui Šikšniui. Vytutavičius. Viską bandys išbaigti pats. Sunkus metimas. Eitutavičius. Antrojo metu čia vėl reikia metimo. Jisai labai greitai išmeta kamuolį. Ir dar kartelį Arvidas Eitutavičius. Sunkus metimas. Ir Tadas Rinkūnas. Volta kraujiškiau. Zavackas. 2+1. Iš Jūvingo nežaidžia. 5 sekundės. Stringa puolimas. Čia stringa Jeffrey Robinsonas, sudėtingas metimas ir Jeffrey Robinsonas. Mindaugas Girdžiūnas susirenka kamuolį. Martynas Mažeika iš toli pataiko kapitonas. Reikia išsimesti pagaliau kamuolį. Spaudimas labai neblogai veikia Neptūno. Ir vėl Dzūkų. Ir vėl duobėje. Ir kas dabar bus? Labai reikia taškų. 40 sekundžių prarastas kamuolys, Jerry Grantas iš viršaus ir tęsia. 8 sekundės, Giedrius Gustas pražanga ir stos prie baudų metimų linijos Giedrius Gustas, tačiau Neptūnas dar turės 6 sekundės. Pataiko Giedrius Gustas pirmą baudą, lygus rezultatas. Pataiko Giedrius Gustas ir antrą baudą, bravo Giedriui Gustui. Ir dabar 6 sekundės. Ir Jūvingo rankose kamuolys. 5 sekundės. Jūvingas viską bandys baigti. Pats Jūvingas iš vidutinio nuotolio nepataiko. Lapeta susirenka kamuolį. Griūna ant žemės ir Dzūkija laimi. Kad ir kaip prastai Dzūkai būtų sužaidę tas paskutinės 2-3 minutės, Dzūkai sugeba Giedriaus Gusto baudų metimų dėka išplėšti pergalę.